Ne vieną dešimtmetį indėnų kultūra besidomintis Donatas Dubauskas save vadina darboholiku. Dažnai į dirbtuves, kurios alsuoja indieniška dvasia, atvyksta 7 ryto ir dienos darbus pradeda vėliavos iškėlimu. Donatas juokauja, kad labiau nei indieniški motyvai ar autoriniai meno darbai, praeivių akį dažniau traukia šie lange sėdintys katinėliai. Tas tuksenimas į langą ir vis laiką, kad atkreiptų katės į juos dėmesį, tai daugumai žmonių yra labai įdomu ir labai linksma ir jiems visko ten to vat reikia, kad jie atkreiptų į juos dėmesį. Na ir to pačiu per langą aš girdžiu visom pasaulio kalbom. Katė, katse, koška. Du katinai ir kanarėlė palaiko Donatui draugiją, kai šis dirba. Gyvūnus vyras sako mėgęs visada, o štai indėnai susidomėjęs maždaug antroje klasėje, kai pamatė apie juos filmą. Vienu momentu, aš netgi ten apie savaitę gal vaikščiau po du kartus į tą patį filmą, į du seansus, į vieną seansą ir į kitą. Vat. Tai davė pradžią pačią, nes gražus žmonės, įdomi kultūra. Na ir juolab ten to vesterno filmai, jie koviniai, nuotykiniai labai, tai buvo pakankamai įdomu. Vėliau atsirado knygos, o žaisti indėnus kieme tapo populiaru. Ir tik daugėjant informacijos apie indėnus, Donato susidomėjimas jais vis stiprėjo. O indėnų vertybės bei požiūris į daugelį dalykų darėsi vis artimesni. Gerbė, tai yra buvo pagrindinis dalykas, garbės siekimas, tai vyro. Kaip ir gyvenimo tokia nerašyta pareiga. Vaikai, paaugliai, jie jau nuo pat vaikystės buvo skatinami, mokomi karybos, medžioklės. Ir visą laiką jiems būdavo skiepiama, kad pats vyras, pats jaunuolis, pats būsimas karys, jo gyvenimo pagrindinis bene tikslas yra garbė. Indienai anot jų kultūra besidominčio Donato ne tik pusnuogiai kariai su plunksnomis ant galvos. Nesvetima buvo kosmologija, nors daugumą laiko, kad jeigu jie ten jau gyveno miškuose ar laukinėse prerijose, tai apart maisto medžioklės ir karybos jie daugiau nieko neišmanė. Išmanė visus dangaus kūnus ir pačią gamtą, kas yra svarbiausias, kur jie buvo jos dalimi, na, apie tai gan dažnai yra nutylima. Lietuvoje indėnų kultūra domisi vis daugiau žmonių. Dažnai anot Donato prie vaikystės pomėgių grįžta dabartiniai 40-mečiai arba tėvai pasikalbėti atveda indėnai susidomėjusias atžalas, kad jos nesijaustų vienišos. Tėvams irgi patiems labai įdomu. Šiuo atveju aš tėvams galiu visada pasiūlyti tiek literatūros, tiek įvairių filmų. Na, filmai dažniausiai, aišku, būna rusų kalba, na, tėvai supranta dar rusų kalbą, bet jie gali, vat, vaikam, pažiūrėjus ant tos filmus, tam tikrus jau kažką nupasakoti arba išversti. Tai sudomėjimas yra nemenkas, bet ir, na, ne tūkstančiai be abejo. Nors atrodytų indėnus kieme žaisdavo daugiausia berniukai, Donatas neslepia, kad laiškus jam rašo ir indėnų kultūra daugiausia domisi moterys. Jų netrūksta ir bendraminčius suburiančiose stovyklose, kuriuose bandoma atkurti indėnų gyvenimą, būstą, aprangą, rankdarbius. Kadangi vasarą išvažiuoju įvairius renginius pristatinėti tą kultūrą, visą laiką norėjau, kad mano tipė, būste, grotų dar ir tam tikrą muziką atitinkamą. Ir kaip ir magnetofono kokio ten nepasistatysi, nebent įslėpti reikia, kad ten tą muziką. Aš taip sugalvojau, kad aš noriu pasidaryti paprasčiausiai gramofoną. Ne tą tokį kaip senovinį, kaip būdavo užvedamas, bet būtent tai bus aptraukta čia oda marginta, bus padaryta dėžutė, kurioje bus paslėpta šiuolaikinė jo aparatūra, bet atrodys visai kaip senovinė. Menininkas tikina idėjos, jie aplanko kasdien. Šiandien vyras kuria viską, nuo avalinės iki interjero dekoracijų, aprangos detalių, jeigu reiktų, sakosi, sukurtų ir baldus. Keliausi į Norvegiją. Nors dirbtuvėje alsuoja indėnų dvasia, kūrinius Donatas kuria ne tik šiais motyvais. Čia yra išdeginta, paskui marginta, paskui impregnuota, kad jau būtų atsparų drėgmiai. Tad jeigu tai, sakykime, kažkokia rankinė, jinai nebūtinai indėniškais motyvais. Jinai gali būti gamtos motyvais, roko muzikos motyvais, išpuošta vėlgi įvairiausiam formom, fantasy. Tai gali būti nykštukas kažkoks, na, irgi labai gražu. Ir nors menininkas teigia lankytojams indėnų kultūros raštų neperšantis, pastebi, kad daugėja norinčių įsigyti sapnų gaudyklę. Gerus sapnus gaudantis talismanas anot Donato buvo populiari indėnų vestuvių dovana.
Reporterė Ilma Paluckė, Vilnius.